29 metų vidurio polėjas Karolis Petrukonis po dviejų Estijoje praleistų sezonų sugrįžo į Lietuvą ir apsivilko Kėdainių Nevėžio marškinėlius. Aukštaūgis neslepia. Jo pasirinkimui didelę įtaką padarė kėdainiečių strategas Paulius Juodis, kuris savo ekipoje labai norėjo matyti patyrusį krepšininką. Pats Petrukonis tikina, jam itin svarbu gerai pasirodyti šį sezoną bei pateisinti tiek trenerio, tiek ir savo lūkesčius. Treniravausi Dzūkijoje, paskambino treneris Juodis, pašnekėjom, pažįstu gerai trenerį. Taip čia ir atsidūriau, gerai dėl trenerio, galima sakyti. Treneris išreiškė, kol kas reiškia pasitikėjimą manim ir aš tikiuosi, kaip pasakyti, tą pateisinti. Man tikrai svarbu, kuo geriau pasirodyti, nes tikrai nejaunėjom. Kiekvienas sezonas, galima sakyti, yra aukso vertės. Norisi 100% save atiduoti, kad po to nebūtų dėl ko gailėtis. Petrukonis praėjusius du sezonus praleido Estijos Tartu Rock ekipoje, kur pirmą kartą paragavo legionieriaus duonos. Nors krepšininkas patenkintas įgyta patirtimi užsienyje, tačiau džiaugiasi sugrįžęs rungtyniauti į gimtinę. Čia buvo pirmas mano sezonas užsienyje, gal ne taip toli nuo namų, bet vis tiek įspūdžiai geri. Organizacija gera buvo, klubo, nu, bet vis tiek pasilgsti namų ir žaidimo lygis kitoks, LKL stipresnis yra. Bet teko žaisti ir Europoje, ir BBL'e. Įspūdžiai geri iš Estijos. Taip jau yra, vien paluši ir nežinau, gal neradom bendros kalbos. Nebuvo suinteresumo iš jų pusės šį sezoną. Ten, kiek žinau, nauja komanda, nauja, ten buvo pasikeitimų kažkokių, tai aš ten nelabai gilinuosi, bet nu, šiemet gavosi, kad žaidžiu Lietuvoje. Per dvejus metus lietuvis pažino ne tik Estijos krepšinį, bet ir pačią tautą. Visgi vertindamas krepšinio lygį, Petrukonis didesnę pažangą mato Lietuvoje. Skiriasi tikrai nuo lietuvių. Jie tokie labiau gal atsipūtę labiau. Tikrai niekur neskuba. Čia gal toks kaip stereotipas. Šiaip tauta yra tvarkinga, malonus žmonės, viskas ten eis gerai. Paskutinius dvejus metus nelošiau LKL, bet matau, kad LKL tikrai labiau pasistumėjęs yra negu, tarkim, Estijos lyga. Daug ką pasako ir komandų lygis, nes realiai Estija yra tik dvi komandos tokios stipresnės. Visas kitas daugmaž vienodo lygio yra. Tai organizacijos lygių, manau, tikrai silpnesnė yra už LKL. Krepšininkas rungtyniaudamas užsienyje labiausiai ilgėdavosi artimųjų. Aukštaūgis radęs laisvą minutę nepabūgdavo 7 valandų automobilių trunkančios kelionės ir skubėdavo į Lietuvą aplankyti mylimų žmonių. Kelionė gal netrumpa 7 valandas automobilių, bet per šventės gaudavosi grįžti tikrai ir šiaip porą kartų. Trūko to, tikrai trūko. Trūko namų, pasildavau ir draugų, ir senamiškių, bet tai yra darbas. Dirbi tiesiog ir tiek. 2010-2011 metų sezone krepšininkas sulaukė netikėto pasiūlymo prisijungti prie Vilniaus Lietuvos ryto ekipos. Nors vilniečių gretose Petrukoniui įsitvirtinti nepavyko, dabar krepšininkas tai laiko gera patirtimi. Gaila, aišku, kad mano vaidmuo buvo toks gan epizodinis, bet vis tiek tai buvo gera patirtis, tikrai buvo įdomu. Aš prieš tai treniravausi su Lietuvos ryto, nes jiems reikėdavo žmonių, jiems kartais trūkdavo žmonių tavo treniruotėse. Treneriui matyti nežinau, gal patiko, nutarė suteikti man šansą ir pakvietė mane komandą. Petrukonis apie galimybę ateityje dar kartą prisijungti prie Lietuvos grandų ekipų kalba nedrąsiai, tačiau tikina visą laiką siekiantis aukščiausių rezultatų. Aš manau, visą laiką reikia siekti aukštumų, kur tu bebūtum, kokia pas tave ar geri ir blogi sezonai bebūtų, visą laiką reikia siekti aukštumų ir stengtis, kaip pasakyti, kiekvieną sezoną žaisti vis geriau. Krepšininkas laisvą laiką skiria žmonai ir artimiesiems, kuriuo žaisdamas gimtinėje gali matyti daug dažniau. Aukštaūgį savo laisvalaikio taip pat neįsivaizduoja be filmų, kuriuos žiūri beveik kiekvieną dieną. Stengiasi kuo daugiau laiko su žmona praleisti. Krepšinis skraido katimą daug laiko, tai stengiamės su žmona tarsi kažkur išvažiuoti ir išeiti į kiną, pasivaikščioti į miestą, skirti daugiau kaip skirti laiko su šeimos. Ar ten tėvus aplankyti. Pernai tai buvo labai aktualu, aš manau, šį sezoną žaisdamas Lietuvoje turėsiu daugiau tam laiko, dėl to džiaugiuosi. Mėgstu tikrai filmus žiūrėti, į dieną bent jau tikrai filmą pasižiūriu. Tarp treniruočių stengiuosi ilsėtis, tai jeigu nemiegu, tai tikrai žiūriu filmą. Patinka šiaip ta elektroninė muzika, ritminga muzika patinka. Šiaip popso mėgėjas labai didelis nesu ir užsienietiška muzika pagrindė patinka. Petrukonis vaikystėje stengiasi lygiuotis į geriausią Lietuvos centrą Arvydą Sabonį, bei tikisi, kad vieną dieną turės galimybę pabendrauti su krepšinio legenda. Nevėžio žaidėjas LKL televizijai taip pat atskleidė, su kokia pasaulinio krepšinio žvaigžde norėtų pavakarieniauti, bei ko jo paklaustų. Aš visą laiką žavėjausi Arvydo Sabonio žaidimą. Jo krepšinio supratimas, aikštės matymas, technika, tai turėtų būti pavyzdys visiems aukštaūgiams. Būtų malonu su juo pabendrauti.
kaip sakoma, laikas parodys, ar tai vyks ar ne. Norėčiau su LeBronu Jamesu. Jisai nerealų žaidėjas, tiek fizinis domenimis, tiek kovotojas. Tiesiog norėčiau sužinoti, kas priverčia jį daryti tos dalykus, kurias jis daro. Šiaip būtų įdomu paklausyti šio pusės. Visada gera idėja sekti LKL Facebook'e.